Manau, nesuklysiu, kad žodis mada iš karto asocijuojasi su vienintelė šalimi - Prancūzija. 1977 metais susikūręs prancūzų laikrodžių gamintojas Pierre Landier jau 40 metų rašo savo laikrodininkystės istoriją. Elzaso dirbtuvėse Pierre Landier dizaineriai ir laikrodžių meistrai derina savo aistrą ir žinias kurti unikalius rankomis surinktus laikrodžius, kurie sukelia gražiausias emocijas. Pierre Landier nuo 2014 metų yra oficialus Prancūzijos krepšinio federacijos laikrodžių gamintojas. Norėdamas pabrėžti savo palaikymą pasauliniam ir Prancūzijos krepšiniui, Pierre Landier Prancūzijos krepšinio rinktinės žaidėjams sukūrė naują kvarcinį modelį ir išleido ribotą 2019 vienetų seriją krepšinio mėgėjams. Laikrodis pristatomas specialioje dėžutėje su lengvai pakeičiamu einančiu į komplektą odiniu dirželiu, kuris leis pakeisti laikrodžio stilių pačiam neinant pas meistrą. Dirželėje montuota auselių greito pakeitimo sistema, paspaudus mygtuką, įstačius vietoj metalinės apyrankės, jūs labai greitai ir lengvai pakeisite dirželį. Apyrankės antra pusė yra oranžinės spalvos, tai vėlgi primena krepšinio kamulio spalvą. ,42 mm juoda specialia PVD technologija dengtas korpusas atlaiko 5 atmosferų slėgį, dangtelis susukamas su išgraviruotų serijos ir laikrodžio numeriu. Šiuo atveju 825 laikrodis iš 2019 vienetų limituota serija. Ciferblatas juodos spalvos su romėniškais 36912 skaičiais. Pats ciferblato apipavidalinimas simbolizuoja stilizuotą krepšinio lanką. Ties 6 valanda išgraviruotas krepšinio kamuolys. Valandų ir minučių rodiklės juodos spalvos dengtos liuminescencinė medžiaga. Sekundinė rodiklė savaitės dienų. Mėnesio dienų kalendorius ir papildomos 24 valandų skalės parodymus indikuoja oranžinės krepšinio kamuolio spalvos rodiklės. Visos ciferblato apipavidalinimo detalės labai gerai apgalvotos Pierre Landier dizainerių. Laikrodį puošia juoda Milano plieno vėlyčių metalinė apyrankė. Ją taip pat galite lengvai nuimti, paspaudus metalinius plieno spalvos varžtelius. Apyrankė turi slankiojantį užsegimą, tiesiog yra pritaikomas bet kuriam rankos riešui, yra perstumiamas ir užspaudžiamas tam tikroje vietoje. Pierre Landier limituotas 2019 vienetų išleistas laikrodžio modelis, skirtas visiems krepšinio fanams ir laikrodžių mėgėjams.